Main game was again, we start somehow slow defensively. I understand that importance of the game can you make you slower offensively, you know, but about defense, I still don't have the explanation for first quarter and main part of second quarter. And third quarter, we raise our level of aggressiveness. We control rebound. Georgia did great job about rebound. Diante put a lot of pressure on their guards, and I think the speed, those few missed layup in third quarter, that we controlled the game last quarter and we deserve to win. Treneris pirmiausia padėkojo už sveikinimus, trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sako, kad pradėjom rungtynes lėtai gynyboje. Suprantu, kad rungtynės svarba gali sulėtinti polimą, bet gynyboje to neturėtų būti. Toliau treneris sakė, kad trečiam kelinį komanda pakėlė agresyvumą, kontroliavo kamulius, išskyrė Diantį Boldiną, kuris davė daug spaudimo į gynėjams. Ir treneris sako, kad rungtynių pabaigoje komanda nusipelnė pergalės. Yeah, Georgia Gagic and the rest guys show real fighters character. Is it possible to lose like this kind of serious when you got these soldiers on your side? Yes, it's he played very well all playoff. I mean, he's experienced guy. He had good teams behind, but it's not just about him for sure. We had all those guys. We totally, how to say, change our game in playoff. Like I said in locker room, that we played very bad after KMT. 2 months we played very bad, but I didn't change mind about my players, and they showed that they are very good players. How I didn't take maximum from them in those 2 months, it's a question for me. I must think about that. So at the end, I think that we deserve that medal, and we can feel sorry with that kind of game, with that kind of chemistry united, we could do even more. But now it's like we must be very happy with that bronze medal, and for me, that medal, I have 11 medals here in Litkabelis, but that one is for me like, how to say, yes. Klausimas buvo apie komandos kovingumą. Treneris sakė, kad žaidėm labai gerai atkrintamosiose. Paminėjo Gagičių, kad jis patyrė žaidėjas, bet minėjo, kad viskas ne tik apie jį. Komanda pakeitė žaidimą atkrintamosiose. Treneris sakė, atskleidė, ką sakė Rūbiniai, kad komanda 2 mėnesius žaidė prastai, bet tai nepakeitė trenerio nuomonės apie žaidėjus. Žaidėjai galiausiai parodė, kad jie yra kariai, ir galiausiai treneris sako, kad mano, kad komanda nusipelnė medalio ir turi būti dėl to labai laiminga. Taip, treneris paminėjo, kad iš visų 11 medalių iškovotų su Lietkabeliu šitas pats saldžiausias. Coach, talking about your emotions, can you describe that feeling as a coach and as a person of winning a bronze medal? Yeah, like I said, 11 medal, but this one is fittest one. And I still think that that game, that win in Utena, game 3, is biggest, my biggest win in coaching career. Because, don't make me wrong, no one put pressure on me from the club side. You know, I put pressure on myself because I really want to make success. From the club side, I had just support, just clear support. But for me, it was very important to go to semifinal. And yes, I still think, and I said in that time that yes, we had some great wins against Žalgiris in semifinals, but that game was crucial, very crucial for the club. And I still think that is biggest win in my coaching career. My career is not long, but still. The biggest victory. Klausimas buvo apie trenerio emocijas laimėjęs bronzos medalį. Tai treneris pakartojo, kad šitas medalis kol kas saldžiausias su Lietkabeliu. Treneris sako, vis dar manau, kad trečias rungtynės Utenoje ketvirtfinalio serijoje buvo didžiausia pergalė jo karjeroje. Taip pat treneris paminėjo, kad klube niekas jam spaudimo neuždeda, bet treneris pats iš savęs nori spausti maksimumą. Sakė, labai svarbu išeiti pusfinalį ir būtent paminėjo, kad tos visgi rungtynės Utenoje buvo pačios svarbiausios. Coach, after everything is done, can you describe us how hard the season was for the team? Yes, very, very hard. First of all, you know, like, I came from Turkey in November, so it's also, you know, like, not easy for me. I'm also a human being. I was also, how to say, disappointed with my episode in Turkey. Then, you know, I came here.
I was also very motivated. Start from, you know, cannot say start from zero, but you know we start well and we play well after until KMT, but after that, like I said, we didn't play well. We didn't play well. Now, if you remember those situation, minus 37 against Wolves in Vilnius. Next game, minus 19 against Mažeikiai here on halftime. Then lost against Juventus here by 15, lost fourth position. Before playoff, lost against Nevėžis here. So, for sure, we were in very, very tough situation. Not just once, you know, like, when we try to make step forward, we make step back. So it's, from that side, you know, this medal, because of that, is the sweetest one. Klausimas buvo, koks sunkus buvo šitas sezonas. Treneris sakė, kad labai, labai sunkus. Treneris sakė, grįžau iš Turkijos lapkritį, man irgi buvo nelengva, buvau kažkiek nusivylęs dėl to etapo Turkijoje. Grįžęs čia buvo labai motivuotas. Treneris toliau tęsė, kad po Karaliaus Mindaugo taurės turnyro komanda nežaidė gerai, turėjo prastų serijų, buvo sunkioj situacijoje ne kartą, bet galiausiai viskas pavyko sėkmingai. Coach Lietkabelis, Giorgio Gagi joined Lietkabelis in the middle of the season and you kind of lifted him once again in Lietkabelis. What can you say about this bond with you and this player? How do you manage to give him this extra boost to play this well? Like today he managed to repeat his career rebound record. It's not about me, you know. Giorgio is... people forget that Giorgio played for Serbian national team, you know, so it's... He was main big guy in Partizan and Vidula Jošević when they play Euroleague. So you cannot play on that level if you don't know how to play basketball. So it's about him. He's good player. What choices he made during his career, I mean, for sure he could do better. But, you know, I have just very positive experience with him in Partizan. He also, when we beat Red Star, Euroleague team Red Star, in that period when they, before the tournament, they have like 5 or 6 wins in Euroleague in a row. Giorgio also main player, so he's winner. He really like to play those important games. For sure he can do some things better, you know, defensively, but you know, he has big heart and he's winner. Klausimas buvo apie trenerio ryšį su Giorgio Gagičium. Treneris sakė, tai ne apie mane. Žmonės užmiršta, kad Gagičius žaidė už Serbijos rinktinę, žaidė Partizan klube. Treneris paminėjo, kad negali žaisti tiesiog tokiam lygiai, jeigu nežinai, kaip žaisti krepšinį. Viskas yra apie Gagičius, jis yra geras žaidės. Treneris atskleidė, kad turėjo pozityvią patirtį su Gagičium Partizane ir toliau sakė, kad Gagičius tiesiog yra laimėtojas, mėgsta žaisti svarbias rungtynes ir turi didžiulę širdį. After the season, I guess we can talk about Deividas Sirvydis. It has already been reported that he's joining Kaunas Žalgiris next season. What do you think about his... Officially? No, not official, but... if he's not official, I... But what do you think about his next step to the bigger level? Because, of course, after such a season, he will go up. And about his chances to prove himself in that level. I can talk about what he did here. I'm very happy to have him in the team. Of course, he improved a lot during the season. Not because of me. He just became mature, you know, with more responsibility for the team. Somehow, in one moment, I can say that he leave that USA mentality and start to be again Lithuanian, to take care about team, about teammates, about win. And you know, at the end, like he was one of our leaders with Orelik, with Georgie, with Lip. So I'm very happy to because I worked with him and. Like with all my ex-players, you know, I wish him all the best. If he needs some advice for me, of course I will help, but you know, for sure he's player for higher level.
Klausimas buvo apie Deivido Sirvydžio sezoną. Treneris sakė, kad ir Sirvydžio ateitį treneris sakė, kad galiu kalbėti apie tai, ką jis padarė čia. Džiaugiamės, kad jį turėjom. Sirvydis labai patobulėjo ir ne tik dėl manęs, sakė treneris. Sirvydis čia turėjo daug atsakomybių. Išskyrė, kad vienu metu grįžo prie to lietuviško mentaliteto ir pradėjo žaisti komandai, buvo vienas iš lyderių. Ir treneris tiesiog pasakė, kad džiaugiasi, kad turėjo galimybę dirbti su Sirvydžiu ir linkė jam sėkmės, kaip ir visiems būsim auklėtiniam. Coach, do you have feeling how many changes will be in the summer in Lietkabelis, in your team? How many players will stay? No, I'm just thinking to drink Jack Daniels or beer, so I don't know. If you're lucky, yeah, for sure. No, really, I mean, we will be in touch, so now we are all hot, you know, we have some plans, you know, like, but it's... Sorry, but it's not time for that. I mean. Klausimas buvo apie galimus komandos pasikeitimus tarp sezono, treneris sakė, kad dabar galvoju, sakykim, tiesiog kaip atšvęst pergalę. Sakė, žinoma, kad turim planų, bet dabar nelaikas apie tai kalbėti. I wanted to ask you about the final series, because Rytas, I don't know if you expected this or not, is up to 1. How do you think this series will finish? You know my answer already, so it's like I just watch that game like fan, so it's... We'll see, tomorrow I leave for Serbia and the day after tomorrow I already start preparation with under 20 national team in Serbia, so it's like, no. Both teams are play very well. I'm impressed how Rytas fight this game too, so we will see. For sure I will enjoy in good basketball. Klausimas buvo apie finalų seriją tarp Ryto ir Žalgirio. Treneris sakė, kad tiesiog žiūrės tas rungtynės, rytoj išvyksta į Serbiją, pradės pasiruošimas su Serbijos jaunimo rinktinė, bet apie finalą komentavo, kad abi komandos žaidžia gerai ir tiesiog mėgausios gerų krepšinių. Ką, aišku, sveikinam Panevėžį, aš taip gal per daug šiandien neanalizuosiu, galbūt bendrai, tai sveikinam juos, tikrai pelnytą pergalę šitoj serijoje. Iš mūsų pusės, aišku, žiauriai gaila, kad nepasinaudojom to šansų baigti sezoną medaliais, bet noriu padėkoti žaidėjams, staffui, visai organizacijai ir toliau linkiu augti taip, kaip šitas klubas ir organizacija augo šį sezoną. Kaip jums šį sezonas? Labai sudėtingas, ypač kai tapo vyrų treneriu? Nelengvas, aš per daug aišku analizuoti nenoriu dabar, bet manau, kad turi praeiti kažkiek tai laiko. Tų klaidų pridarėm, manau, visi. Ypatingai, aišku, skaudi buvo ta pusfinalio pabaiga, kažkiek reikėjo persigrupuot ir panašiai, taip kad tų patirčių praeita daug, tų pamokų praeita daug, bet manau, kad niekas nei žaidėjai, nei treneriai neužauga be tokių pamokų, kokios buvo šį sezoną. Ir kokios tos geriausios pamokos, kurias pasisėmėt? Sakau, aš per daug čia neanalizuosiu ir nesiplėsiu, kai ką žinau viduje, ką tikrai turėjau daryti kitaip. Kai kas, manau, buvo vėlgi kai kur ne mano valioje, bet manau, kad sakau, tos pamokos, jos ir prieš tai gautos, ir ypatingai šį sezoną bus man neįkainamos toliau. Čia kažkurioje spaudos konferencijoje sakėt, kad parašytumėt knygą, tiek daug visko įvyko šitam sezone. Kaip pavadintumėt tokią knygą? Nežinau, sakau, aš tų skambių frazių kažkaip dabar ant karštų, aš galiu privaryti daug, bet, sakau, labai, labai nesinori kažkaip nuskambėti. Manau, kad turi praeiti kažkiek laiko, nes atvirai pasakysiu, parėjusi rūbinė tikrai dar nesusivokė, kad tai yra kažkokia sezono pabaiga. Ir sakau, manau, kad turi praeiti kažkiek tai laiko dar. Vis dėlto daug žaidėjų ir sužaidė gerą sezoną. Kas labiausiai nustebino iš tos gerosios pusės, kalbant apie krepšininkus? Na, aš vis manau, kad tuos gerus ar blogus rezultatus tau diktuoja komandiniai rezultatai. Reikia pripažinti, kad šis sezonas buvo nesėkmingas tais komandiniais rezultatais, nei vienam iš turnyrų tikslai neįgyvendinti. Ir sakau, asmeniškai, tik tai galiu kiekvienam iš jų padėkoti, kad ypatingai man tapus vyr treneriu, tikrai jutau jų palaikymą. O, sakau, plėstis kažkaip daugiau nesinori. Manau, kad tą aš galbūt individualiai padarysiu. Ir keli legionieriai nebaigė sezono, kiek tai griovė jūsų kortas visas yra, ar visais legionieriais irgi esate patenkinti? Aš manau, kad gal nereiktų išskirti lietuviai legionieriai. Faktas, kad viena grupė žaidėjų žiauriai norėjo šitos bronzos, kita grupė žaidėjų galbūt pažiūrėjo aplaidžiau.
Bet manau, kad iš bet kurios komandos nebūtinai tų legionierių išimk, kad ir lietuvį, kuris viso sezono metu buvo tavo vedantis žaidėjas ir tau lygiai taip pat jausis iškritus vienam ar kitam žaidėjui. Tai manau, kad vis tiek visą sezoną tu stataisi kaip komanda, tu kažkokius tai ryšius, kuri ir panašiai tiek aikštelė, tiek už jos ribų ir tikrai iškritus dviem, trim žaidėjom, nu nėra lengva, bet sakau, tos pastangos tikrai matėsi. Kaip įsivaizduojate dabar savo vasarą? Nu, jinai visų pirma, man, kaip sakyta, sezonas man dar nesibaigė, jungios iš karto prie jaunimo rinktinių ir taip toliau, tai to polisio per daug čia nenusišvečia, o toliau, nežinau, matysim, kol kas tikrai nesinori per daug kalbėti. Manau, kad čia vėlgi kažkokie sprendimai yra ne mano, bet dar kartą pasikartosiu, tikslai sezonų yra neįgyvendinti. Ar norėtumėt pats likti Wolves klube? Tai čia, sakau, nuo mano norų niekas nepriklauso, manau išvadas tikrai visi pasidarėt patys ir klubas pasidarys, taip kad dar kartą galiu pasikartoti, žiauriai linkiu šitam klubui toliau aukti ir sėkmės ateityje. Ką jis galėtų daryti kitaip, formuojant sudėtį galbūt? Ar... Manau, kad visi tie žmonės, kurie yra aplink komandą, aplink klubą, yra taip turim ir patyrusių žmonių, kaip Donatas Zavackas ir Rimas Kaukienas, taip kad manau, kad jie pakankamai supranta, kokiu keliu jie nori eiti, žiūri viena kryptim. Iš kitos pusės daug žmonių yra ir naujų klube, kuriem yra tai vėlgi kažkokios naujos patirtis. Ir manau, per šios du sezonus vėlgi jie bus paaugę dar labiau visi kaip organizacija. Padarys tam tikras išvadas, kurių net nebejoju, jų reikia po šitų metų ir po praėjusių. Taip kad manau, kad protingi žmonės susirinkę, jie įsispręs taip kaip klubui būtų tiktais geriau. Pats irgi esat jaunas treneris, 29 metai, ir yra kažkoks žmogus išskirtinis, kam labiausiai norėtumėt padėkoti už visą nueitą kelią? Kad tas kelias dar, taip pasakėt, nueitas, kad jau viskas atrodo, kaip ir baigėsi tas kelias. Nežinau, yra daug tų žmonių, kurie supa mane ir padėjo. Ir pirmam tam etape man Utenoj perėmus komandą ir šitam etape. Bet sakau, tikrai išskirtinai noriu padėkoti savo štabui, treneriam, vėlgi sporto direktoriui, kuris tikrai rodė didelį tikėjimą manim ir manau, kad buvo tas užnukaris, kurio man žiauriai reikėjo šitų laikmečių. Bet kalbant apie tą sporto direktorių Donatą Zavacką, kiek jo tas atėjimas pridėjo jums ir ko galbūt iš jo labiausiai pasimokėt? Tiek man pridėjo, tiek visam klubui, manau, kad tikrai nieko, kaip sakyti, neįžeidžiant ar panašiai, tikrai visi profesionalai šitam klube, bet tokio žmogaus mums trūko, kuris būtų ta tarpinė grandis tarp mūsų trenerių, žaidėjų ir visos organizacijos, tai tikrai pačiam žiauriai geros pamokos, tokios ir kaip sakyti, ir krepšinio, ir gyvenimiškos, ir taip toliau, taip kad, sakau, manau, kad turėdami tokius žmonės, kaip Donatas, sakau, klubas tikrai, aš galvoju, turi šviesią ateitį.